Na ir priėjome kaulavaisių genėjimą. Kadagi jie yra genimi? Tai dalinuosiu savo įžvalgas, savo surinktą informaciją ir kokias išvadas aš iš tos informacijos darau. Jau minėjau pradžioje, kad jauni medeliai iki 3 metų genimi pavasarį. Šiuo metu formuojamas vainikas ir tam reikia daug ūglių. Nuo 4 metų jau genima yra vasara, nes aktyvaus augimo jau nebereikia. Tai yra tokia, vadinkim, klasiška bendrai rekomenduojama schema. YouTube'ai esu matęs tokių video, kur stovi žmogus prie 5 metrų aukščio trešnės, ar dar geriau sėdi kaime ant trobos stovo, o tą trešnę dar už trobą aukštesnę ir sako: kaulavaisiai genimi tik vasarą, neklausykite nieko, kas sako pavasarį, tik vasarą. Tai aišku, kai tu turi tokį milžiną, kur tau pavasarį genėt, medis stiprus, šaknų sistema galinga, kaip šaus ūglių, tai pusę metų genėsi paskui. Va, o kai pradės dar stieptis į viršų, tai bus kaip tu pasakoji apie stebuklingą pupą, pas Dievą lypsi pasikalbėti. Tai va, tai vasara vienareikšmiškai kaulavaisiams yra tinkamesnis laikas genėjimui nei pavasaris. Tam yra kelios priežastys. Pirma, tai yra sausi orai. Mažesnė tikimybė užsikrėsti ligomis. Kaulavaisiai labai yra jautrūs drėgmei. Beje, šį pavasarį slyvą genėjau, kurie virš 20 metų. Mano video ją matėte, eksperimentuoju. Vat, atstatinėju ją į lają. Ten noriu padaryti skėčio formos. Tai genėjau pavasarį. Buvo -2, buvo sausas oras, jokios drėgmės, bet paskui pavasaris buvo labai drėgnas. Tai iš visų pjūvių sakai, skaidrus toksai gelis išėjo. Tai tikrai išsigandau, maniau, kad pakenkiau medžiui. Nors mano slyvai viskas buvo gerai, jinai taip nesureagavo, jie žiemą buvo nugenėjęs. Taigi, nustojo lyti, dingo tas gėlis, pjūviai gražus, gražiai užsitraukė, prieaugis po 1,20 m, po 1,60 m. Vat, vėliau, jau nepamenu šaltinio, sužinojau, kad skaidrus sakai, tai čia nieko tokio. Tai dėl aplinkos poveikio. Dažniausiai per didelė drėgmė yra. Dingo drėgmė, dingo ir sakai. O štai jei oranžiniai, rusvi, va tada negerai, tada jau reikia gydyti. Tai va, toliau, vasarą geriau gyja pjūviai, nes kaip jau minėjau, tada aktyviai vyksta biologiniai procesai. Ir trečia, kaulavaisiai dažniausiai yra labai augus, daug ūglių leidžia ir labai stiebiasi į viršų. Tad genint vasarą yra suvaldoma jų augimo jėga. Kaip minėjau, vasarą nepavasarinė genėjau, medis netaip aršiai startuoja pavasarį. Dabar, po derliaus genėti, ar galima ir prieš derlių? Mano supratimu ir taip galima. Su žaliais ūgliais jau minėjau. Reikia dirbti pirmoje vasaros pusėje, tiksliau juos trumpinti pirmoje vasaros pusėje, o visai išpjauti, kad ir iki pat rudens. Ant žalių šių metų ūglių derliaus dar nėra. Tiesiog reikia būti atsargiems ir derliaus nenuskinti nuo kitų šakų. Per daug rankom ten nemosikuoti. Jei tai didelis medis ir jums tenka karstytis jo šakomis, tada taip, galima užgauti kažkiek uogų, jos nukris. Po derliaus paprastai retinamos yra daugiametės šakos arba žeminamas medis, tai yra pjaunama jo viršūnė. Galima ir prieš derlių jas nupjauti. Tiesiog neteksite dalies ant jų noksančių uogų. Tai labai logiška, tiesiog palauki, kol sunoks, surenki uogas ir pjauni. Bet prieš surenkant, aš esu savo slyvę taip pagenėjęs, nieko, puikiai viskas auga, gerai medis jaučiasi. Aš kaulavaisių žiemą paprastai neliečiu. Skyrus va tą vienintelę išimtį per šilimą, kurį sakiau. Pavasarį arba vasarą jau priklausomai, ko siekiu, labiau augimo ar labiau dyrėjimo. Persikas beje toleruoja genėjimą žydėjimo metu. Kodėl genėti žydėjimo metu? Tada aiškiai matosi, kur bus žiedai, kokie pumpurai per žiemą nušalo, o kurie liko gyvi sveiki. Tad derliaus tikrai nenupjausit, reiškia, jūs aiškiai matysit, kur rožinis tas žiedlapis, kur toj pražys. O kada geriau per žydėjimą genėti? Geriau, kai žiedai dar tik skleidžiasi, ar jau kai jie visiškai išsiskleidė? Tai va, vienas persikų augintojas parodė, kad geriau tada, kai dar tik skleidžiasi, kai dar tik pradėjęs skleistis, jie dar būna priglūdę prie šakos,
Tai va, tai priglūdę ir jie tvirčiau laikosi, reiškia, jūs jų nenulaušite operuodami lajoje, nes kai genite, jeigu jau būna pilnai išsiskleidę, va, jisai parodė, tada labai lengvai, reiškia, prilietus nubyra tie žiedlapiai arba galima nulaužti, tai va, tai tiesiog neteksit derliaus. Tai jis rekomenduoja genėti, kai žiedai tik pradėjo skleistis. Tiesiog nenulaužyti jų. Beje, dar galėčiau teigti, kad ir nektarinas toleruoja genėjimą per žydėjimą, nes jis labai panašus yra į persiką.